Sveiki, mano vardas Trimantas ir šiandieną turime įdomią temą, kuo ir kaip mes galime pakeisti kavą. Tai yra, jeigu yra toks poreikis. Šiai dienai, žinot, pradėkime nuo to, kad mūsų organizmas tai yra labai išmintinga, protinga ir tokia įdomi sistema ir jinai sudaryta taip, kad jeigu mes tai sistemai netrukdome dirbti, jinai veikia ir funkcionuoja tiesiog tobulai. Ir tik tais tada, kai mes pradedame kišti savo nagus ir pradedame daryti savo poelgiais kažkokius netinkamus dalykus, mūsų organizmo sistema, jinai pradeda streikuoti, jinai išeina iš balanso ir tada prasideda įvairiausiai ten susirgymai, negalavimai, kažkokios ligos, žodžiu, kažkokie nemalonūs dalykai ir mums visiškai nereikalingi, visiškai nenaudingi, visiškai, neprasmingi dalykai. Ir dabar, kas liečia pačią kavą? Tai įsivaizduojat, pas mus yra galvoje toksai sukurtas vaizdinys arba įsivaizdavimas, kad kava tai yra tas dalykas, kuris mus padaro žvaliais, padaro mus gyvybingais, padaro mus darbingais, suteikia kažkokios energijos, kartais nuima kažkokį stresą. Ir dalykas tame, kad tai yra visiškai, visiškai iliuzija. Šitie dalykai nevyksta ir tuoj pat paaiškinsiu, kodėl. Yra toks nuvarytų arklių efektas, čia taip vadinasi šitas procesas, kad įsivaizduokit, kai gena arklius, ten arkliai ten tempia ką nors ir žiūriu, jos lupa, kad jie greičiau bėgtų. Tai kai arkliai nebetenka jėgų ir jos toliau lupa, todėl kad reikia toliau važiuoti, pas arklius įsijungia vidiniai organizmo resursai, kuriuos jie pradeda naudoti. Ir kai tie vidiniai organizmo resursai įsijungia, jie arkliai nustoja jausti realiai skausmą. Bet tada jie patys iš savęs ima tas, pavadinkime taip, rezervinės atsargas, kurios organizmas yra, dažniausiai jisai turi jų tam, kad jeigu atsitinka kažkokia ekstrinė situacija, kad jis galėtų jas panaudoti. Ir kavos atvejeje viskas vyksta visiškai taip pat. Pačioje kavoje, pačiame kofeine nėra absoliučiai jokių nei naudingų mineralų, nei naudingų medžiagų, nei naudingų kažkokių kitų dalykų, kurie būtų reikalingi mūsų organizmo sistemai. Ir pati kava, pats kofeinas neduoda mums jokios energijos. Gaunasi taip, kad kai mes išgeriame kavos ar pavartojame to kofeino, organizmas pradeda imti iš mūsų vidinių resursų, iš mūsų vidinės sistemos tą energiją. Ir kas atsitinka? Mes išgeriam, organizmas paima iš vidaus žuchtos energijos šiek tiek ir tada juk mes užkylam, vat kaip tas stimuliantas, op, kylam ir tada, kadangi energija iš vidaus išimta, op, mes krentam žemyn. Ir tada ką reikia daryti? Tada vėl, kad atkiltum, dar reikia vieną padelį išgerti, taip, kylam, vėl organizmas ima iš vidaus, vėl krentam ir tada vėl, ir žodžiu, čia yra pasaka be galo, va tokie kalneliai. Ir kas atsitinka? Kiekvieną kartą, kai mes naudojame savo organizmo resursus, jis vis labiau silpsta, silpsta, silpsta ir atsiranda tokie dalykai kaip išsekimas, kažkokie nerviniai sutrikimai, atsiranda kažkokie galvos skausmai, atsiranda, pa žmonės išbala veidas, pradeda rankos drebėti, atsiranda nemiga, kas ten dar iš tokių dalykų. Jau nekalbant apie tai, ką jūs tikrai žinote, kad kyla spaudimas, ten širdis pradeda greičiau taip daužytis, patankėja kvėpavimas. Čia vat, visą tą jūs garantuotai žinot, visus šitus dalykus jūs tikrai žinot ir tiesiog turėkit mintį, kad kai mes išgeriame puodelį kavos, mūsų organizmas viduje sukuria stresą, organizmas pats iš savęs ima savo rezervinius atsarginius resursus ir juos mum, taip sakant, paduoda. Tačiau pačioje kavoje, pačiame kofeine nėra absoliučiai jokios energijos. Kava tiesiog sustimuliuoja, kofeinas sustimuliuoja mūsų centrinę nervinę sistemą ir tokiu būdu jisai ima iš mūsų pačių resursus. Ir kuo tų resursų mažiau, pas mus tiesiog atsiranda tam tikros paskui problemos. Pati kava, pats kofeinas, jisai veikia mus kaip realiai bet koks kitas narkotikas. Lygiai taip pat, kaip veikia amfetaminas, kokainas, heroinas,
kava, kofeinas veikia visiškai, visiškai identiškai taip pat. Tiesiog pasiekmes yra šiek tiek skirtingos. Kavos pasiekmes garantuotai yra šiek tiek lengvesnės, tačiau pats veikimo principas yra lygiai toks pat. Mes pavartojam, centrinė nervų sistema yra sustimuliuojama ir atitinkamai tada kūnas duoda tam tikrą kažkokią reakciją. Ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus, jisai jaučia, kad ryte atsibunda ir negali pradėti dienos be kavos puodelio, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmogus yra tiesiog priklausomas nuo narkotinės kofeino priklausomybės. Paprasta kaip vienas, du. Dar vienas dalykas, kas dažnai pasireiškia būtent, kai žmonės geria dažniau kavą, yra tokia psichiatrinė sąvoka, tai yra neurotinė baimė. Pas žmogų atsiranda pastovus vidinis kažkoks nerimas, pastovus baikštumas, pastovus baimingumas ir pastoviai žmogus taip lik visą laiką kažko išsigandęs būna. Tai čia vat vienas iš dalykų, kuris pasireiškia. Nu ir lygiai aišku taip pat galva būna paskui periodiškai pradeda skaudėti. Ir žmogus, žinoma, nelabai gali gerai, tinkamai, dorai užmigti. Australijos mokslininkai padarė tokį įdomų tyrimą ir jie suskirstė žmonės tenais į dvi grupės ir viena iš tų grupių vartojo, žodžiu, tą kofeiną, kita grupė nevartojo. Ir tie Australijos mokslininkai padarė tokį išvadą, kad žmonės, kurie vartojo kofeiną, kad jie buvo labiau paveikiami tiesiog kažkokių psichologinių dalykų. Tai yra labiau jiems darė įtaką aplinka. Tai va. Sekantis dalykas, ką galbūt mums tiesiog bendrai verta žinot, kad absoliučiai jokie narkotikai, absoliučiai jokios narkotinės medžiagos, įskaitant ir stimuliantus visus šitus, tai yra lygiai tie patys narkotikai. Tiesiog tai, kad juos pardavinėja parduotuvėje, tai dar nereiškia, kad jie yra nenarkotikai. Visi šitie narkotikai tai nėra vaistai nuo, kaip čia pasakyti, nuo nuovargio. Kad narkotikai tai nėra vaistas nuo nuovargio, tai nėra vaistas nuo kažkokios depresinės būsenos. Atvirkščiai, jeigu yra reikalinga energija, vadinasi, yra reikalingas sveikas gyvenimo būdas, reikalingas teisingas maistas ir, aišku, tinkamas miegas. Ir dabar mes prieiname prie to momento apie tai, kuo mes galime pakeisti kavą. Ir pirmas dalykas, tai iš kavos galime pereiti į galime pradėti gerti arbatą. Arbatų yra lygiai tas pats kofeinas, tačiau jo kiekiai šiek tiek skiriasi, todėl jeigu įpratę žmonės gerti kavą, pereiti ant arbatos yra jau geresnis variantas, todėl kad iš dviejų blogybių, kaip ten sako, iš dviejų blogybių rinkis tą, kuri yra mažiau blogesnė. Na, viskas labai logiška. Tai va, tai yra, galime pereiti pradėti gerti arbatą, tada dar geresnis variantas gerti žolelių arbatą, dar geresnis variantas gerti vandenį, sultis arba kažkokius įvairius kompotus. Lygiai taip pat, jeigu, pavyzdžiui, labai sunku pradėti dieną, nu, arba ten, pavyzdžiui, einat į darbą ir sunku negerti kavos, tai vienas iš variantų tai yra tiesiog savaitgaliais nustoti gerti karštus, šiltus gėrimus. Todėl, kad būtent pas mus mes geriam ne dėl to, kad mums reikia gerti, mes geriam dėl to, nes pas mus yra kažkoks įprotis, kuris mus verčia vienai par kitaip elgtis. Ir pavyzdžiui, tarkim, kai mes ten ryte atsibundam ir jeigu pirmas dalykas, kurį mes padarome, tai yra pasidarome kavos puodelį, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes turime susiformavę įprotį, kad kai mes atsibundame, mūsų kūnas, jis automatiškai eina padaryti tuos veiksmus, kuriuos mes esame įpratę. Nu, yra kažkoks šablonas, pagal kurį mes veikiame. Ir dabar kaip galima pakeisti tą šabloną? Viskas yra iš tikrųjų labai paprasta. Mes tiesiog atsibundam ir darome kažkokį kitą veiksmą, kad tas šablonas pirminis nebepasikartotų.
Tai galbūt, pavyzdžiui, vietoj to, kad pasidaryti puodelį kavos, mes tiesiog galim ryte atsibūsti ir užsikaisti, tarkim, tiesiog pasidaryti šilto vandens. Op, viskas, tai jokios kavos nieko nededam, tiesiog išgeriam šilto vandens arba suvalgom kokį nors obolį. Arba, pavyzdžiui, atsibundam ir padarom ten, nežinau, 10 atsispaudimų, 10 pritupimų, 10 atsilenkimų. Paprasta. Ir iš karto, tiesa, vat, padarius vat, kažkokią tokią, kad ir nedidelę mankštą, iš karto pastebėsi tokį dalyką, kad visas kūnas, kai jame kraujas cirkuliuoja pirmyn atgal, jisai iš karto pasidaro gyvybingas, efektyvus ir jūs tiesiog pajausite visiškai, visiškai kitą būseną. Ir tokios būsenos tikrai neduoda kavos gėrimas. Tai va, tai šitas momentas. Ir tada sekantis dalykas, kas labai aktualu, tai yra pradėti eiti anksčiau miegoti. Todėl, kad didžioji priežastis, kodėl didžioji bėda tame, kad iš kur atsiranda poreikis stimuliuoti save. Atsiranda poreikis stimuliuoti save tada, kai mes kažką darom šiek tiek netinkamai ir mūsų organizmas jisai nėra va toj harmonijoje. Jeigu mes ryte atsibūnam ir mums trūksta miego, tai reiškia, mums, kai trūksta miego, reikia nebūdinti save, reikia suprasti, kodėl mes, taip sakant, čia dar neišsimiegojom tinkamai. Tai va, tai vienas iš pagrindinių dalykų, ką reikia daryti, arba ką verta daryti, tai yra tiesiog anksčiau nueiti miegoti. Ir skaitosi, kad ėjimo miegoti laikas yra vertingiausias nuo 9 iki 12 valandos. Ir iš vis yra tokia nuomonė, kad vat, tas laikas, jeigu mes užmiegam tarp 9 ir tarp 12, tai jis yra labiausiai vertingas, labiausiai, na ir taip sakant, užsiskaito kokybiškiausias pats miegas. Ir netgi jau ten po 12 valandos, kad jis jau nebėra ant tiek tenai stipriai, ant tiek naudingas, kaip va tos va būtent valandos, tarp 9 ir tarp 12 valandos. Tai va, tai turbūt, kad tiek. Jeigu turėsite kažkokių minčių, pastebėjimų, komentarų, arba galbūt turite kažkokių istorijų, kaip jum, pavyzdžiui, kaip jūs, tarkim, seniau gerdavote, o dabar, pavyzdžiui, nebegerėte kavos, galbūt galite pasidalinti arba papasakoti, kas jums būtent padėjo pereiti iš vieno į kitą dalyką. Būtų labai įdomu išgirsti jūsų istorijas. Ir dėkoju labai, kad žiūrėjote šį vaizdo įrašą. Iki kitų susitikimų.